Simona Lipnė – įspūdinga trinukų mama bei viena sėkmingiausių nuomonės formuotojų šalyje, kurią seka 100-tūkstantinė gerbėjų armija. Pokalbis be jokių filtrų – apie pašlyjusią sveikatą, prarastą vaikelį bei tai, kaip piktavaliai beveik išskyrė jų tobulą šeimą. Vilniuje įsikūrusi P9 klinika kviečia patikėti save į gydytojų profesionalų rankas. Gydymas, tyrimai ir profilaktika net 7 dienas per savaitę. Daugiau informacijos ieškokite www.p9klinika.lt. Veterinarijos klinikų tinklas 8 drambliai. Ir klientui, ir pacientui. Verslininkė bei nuomonės formuotoja Simona Lipnė pramogų pasaulyje tapo žinoma pagimdžiusi trinukus. Kasdienybė socialiniuose tinkluose besidalyjanti žinoma moteris su vyru Mindaugu ne tik be auklių pagalbos rūpinasi atžalomis Emilija, Patricija ir Herkumi, bet ir vysto sėkmingą bei pelningą verslą – elektroninę parduotuvę. Nors Simona ir prisipažįsta, kad laiko tarp darbų ir reikalų jai paroje vis maža, tačiau savo gyvenime, sako, nieko nekeistų. Ir dabar į filmavimą atskubėjai visa tekina iš darbų. 5 parduotuvės, internetinė parduotuvė, 3 vaikai, reklamos, dar masė visokiausių dalykų. Kaip tu čia viskas spėjai? Žinai, nieko nepadarai 100%, kažkas tai nukenčia, bet taip ir šiandien vyrui kažkaip sakiau, žinai, sakau, šiandien turiu tą, rytoj turiu tą, tada vakare turiu tą, tada tas, ir sakau, žinai, sakau, man šiuo laikotarpiu šiek tiek reikės tavo pagalbos daugiau, nes dažniausiai yra taip, kad aš rūpinuosi namais, vaikais, savo darbais, savo reklamų ir tipo viskas okay, bet dabar kalėdinis tas periodas pat žinai, kad yra daug intensyvesnis, dar Black Friday vis ir taip toliau, tai reikia pagalbos tada tiesiog ir aš kažkaip į mano terapiją pradėjau praeitą savaitę, kažkaip buvom po savaičių nešnekėjusios ir aš jį vėl, tipo, vat, grįžau čia, va, vėl buvom išvykę vieną, antrą, trečią, ketvirtą kelionę ir aš jį pasakau savo gyvenimą ir taip sako, Simona, stop, sako, ką tu darai, sakau, kas yra, sakau, viskas normaliai, sako, tu vėl, sako, grįžti tą pačią duobę, sako, kaip tavo galvos pas mus, sakau, nu jo, vėl prasidėjo, vėl geriu vaistus, nesąmonė, nes tipo, vėl prasidėjo vaistai, vėl, ai, skauda galvą, ai, išgersiu vaistų ir toliau varai, nes tu supranti, kad tu neturi kito pasirinkimo, žinai, tai kenčia kažkas, bet žinai, tada stengiasi kažkaip tai nusiteikti, kad, pavyzdžiui, dabar iki kalėdų tiesiog, nu, kitaip nebus. Kažkas vaikus pažiūri, vyras dirba, aš irgi kažkur dirbu, nu, žinai, tada gaunasi, kad tu nebebūni šeimoje, nes aš lygiai taip pat sugebu puikiai dirbti ir būdamas su vaikais. Ir man vaikai, kaip žinai, vardinė visus tos dalykus, vaikai yra, kaip man kas nors sako, bet vardina tos dalykus, tau yra tas, vaikai man yra pats mažiausias rūpestis viso iš toj lavinoj, man jie nekelia jokio nuovargio, man jie nekelia jokių neigiamų dalykų, bet man dar reikia jais pasirūpinti. O tu turi auklės? Ne. Tu neturi 3 vaikai ir neturi auklės? Ne, aš auginu pati savo vaikus. Aš kaifuoju nuo jų, man yra negera be jų būti, aš kaip sakau. Aš labai puikiai galiu dirbti ir daryti viską su jais. Aš nuvykus į Dubajų, taip pasiėmėme mamą ir dėl to, kad tiesiog mama pamatytų Dubajų, gal ir tas buvo dalykas, nes galėjome pasiimti kažką ir kito, kaip galvoji. Ar ten auklė, ar kažkas, bet iš tiesų pasiėmėme, kad ir mama pamatytų, nes 3 dienas ėmė parodo, tai dienos metu tiesiog reikėjo kažkam su jais būti. Bet iš esmės, po parodos mes su verslo partneriais ėjom kartu su vaikais vakarieniauti. Pas mus nėra tokio dalyko, kad nu, be jų. Na, pas mus, vat, juk yra ten ir kitų nuomonės formuotojų, kurios, vat, iš karto sako, kad taip, aš turiu auklę ir ne vieną, nes aš turiu darbą, aš turiu karjerą ir aš nespėčiau čia ir vaikai. Čia, jo, bet čia yra toksai dalykas, kad mes pat žinai, kad kiekvienas žmogus turi labai skirtingą energijos resursus labai skirtingus. Tu niekada negalvoji, kad nu, viskas, auklės, mirtinai reikia, ne. Nes nebegaliu? Ne, nes niekas taip nepasirūpins vaikais, kaip mes pasirūpinam. Nes man tai yra labai svarbu ir mano vaikai visame tame fone, aš nenoriu nuvertinti kažkaip kitų vaikų ar kažkas tokio, bet nežinau, ar tos pačios mano praeitą savaitę baukau, ne, atvyko tokia sėkėja ir sako, žinai, sako, aš daug metų dirbu, sako, darželėje, sako, aš nesu mačius tokių išprotingų 6-mečių. Mano vaikai yra tikrai labai, labai, juos yra daug įdėta. Jie niekada nesėdėjo su kompiuteriais, jie 5 metų gavo planšetės, bet yra ribojama ir labai, labai stipriai, nes mūsų pagrindas yra bendrauti šeimoje, būti, keliauti, per keliavimą jie pamato ir jie supranta labai daug ir tai, kad mes būname su jais, juos ugdo kaip žmonės. Ir man tai yra labai svarbu, nes aš nu, tikrai labai daug visokių pavyzdžių aplinkoje matau, kai vaikas 3 metų nešneka ir jisai prašo tik tai TikTok. Nu, man taip netinka, žinai, aš noriu, kad mano vaikas, žinai, auginam ne savo tą vaiką, kad jį tiesiog pasidėt kaip šunį, nes tu šunį gali uždaryti ir dabar biškį pasėdėk. Vaiko tu taip nepadarysi, vaikas, žinai, jisai kažkaip, nežinau,
gal čia dar iš vaikystės tokie dalykai, kadangi aš labai augau pati viena, mano tėvai buvo išsiskyrę, visi dirbo, sesės didesnės, jom irgi buvo savi kažkokie tai reikalai. Ir nu, man labai to trūko, tai galbūt dėl to aš dabar šiek tiek bandau tą tokį kompensuoti per save, kad tai, ko man trūko. Man trūko apsikabinimo, man trūko kažkokio pasakymo, kad mane kažkas myli, aš tai kartuoju savo vaiką milijoną kartų. Ir jie man taip pat atgal, tai žinai. Na, šitie dalykai labai, jie, žinai, ir suteikia daug energijos, nes galų galia, jeigu ne vaikai, tai aš čia gal ir nesėdėčiau ir nebūčiau, nes visą tai galų galia prasidėjo nuo vaikų. Tai jie ir suteikia tos energijos, to užsispyrimo, nes galų galia, žinai, irgi klausia, kam jums čia tas parduotuvės, žinai, kam čia reikia, nu, žinai, gal dėl to, kad aš, nu, turim kažkokių didesnių planų ir norim kažkaip tai tais trim vaikais pasirūpinti, savim pasirūpinti, galėti leisti privačias mokyklas, kurios kainuoja ir kainuoja daug, leisti būrelius. Paminėjai, kad turit didesnių planų ir dėl to dabar tiek visko dar. Tai kokių dar didesnių planų tu turi? Ko tau dar gyvenime žinai, pasaky, trūksta? Žinai, Lietuva yra labai maža ir jeigu tu kažką tai pasakai, tai būtinai kažkas paims ir specialiai tą patį padarys, tai aš negaliu to sakyti, kokių mes planų turim. Ir dabar jau daug yra planų kažkokių padarytų, žinai, ir nu kažkaip, žinai, gal mes su vyru esam tokia labai gera komanda, kai mes nu, vienas kitą papildom ir aš esu, žinai, tokia labiau perfekcionistais, labiau maksimalistas. Markia, kad viskas tiek, kiek yra, būtų padaryta tobulai, o jam reikia belė kiek ir belė ko. Žinai, nu, pažiūrėjau, atidaryti dvi parduotuvės per vieną savaitę. Nu, taip kaip ir nesąmonė, žinai. Bet iš esmės, nu, atidaro ir viskas. Nu, kažkaip iškenti tą periodą. Tai lygiai taip pat mes važiavome atidarymą, sėdavau traukinį, važiavau su trim vaikais į Šiaulius. Vakare pabuvom, pamiegojo viešbutį, mamą dar pasiėmiau, kad pamiegotų su jais viešbutį, nes mes naktį renginėjom parduotuvę, atsikėlėm ryte ir su vaikais važiavome į atidarymą. Nu, mes viską su jais darom ir ta prasme, kažkaip, nežinau, man tas toksai, vat, kaip sakai, žinai, vat, kokie vat planai. Planai yra tiesiog gyventi gerai, kad visko pakaktų ir, nu, žinai, viskas prasideda nuo to, kad tu ten influencini, tada atsiranda, tarkime, vat, parduotuvė, tada tu ten tą darai. Gal tiesiog ne mano būdui yra visiškai atiduoti save vien socialiniam tinklam. Yra kitų dalykų, kur aš save matau, yra kitų dalykų, kur aš, žinai, irgi jaučiuosi laiminga ir man gal net tiek tinka, kad, žinai, norit, aš išeinu jėti ir tada, kada aš noriu. Tai aš nenoriu, kad tai būtų man prievolė, kad aš va šiandien, dėl to ir man susikūrėm tas parduotuvės, kad aš galėčiau daryti tai, kada aš noriu, žinai, aš blogai jaučiuosi, vėmiu, tai aš mėnesį ir nekelsiu, supranti tada nieko. Tai va tas ir yra dalykas, kad galbūt norisi tos laisvės ir to, kad, žinai, vieną dieną pagyventi dabar, iš pradžių turėjau norą gyventi Tenerifei, dabar turiu norą pagyventi iš pradžių Dubajo, po to Tenerifei, nes ant pensijos gal Tenerifei. O šiaip, vat, tau daug pinigų reikia? Pas mūsų didžiausias išlaidos yra išlaikyti parduotuvės ir darbuotojus. Mes turim daugiau nei 30 darbuotojų, tu juos visus išlaikyti, žinai, Bet jau kalbėt apie jūsų šeimą, tik tai, žinai, bet jūsų penketuką. Aš tai pasakysiu, žinai, tikrai nuo širdžiai pasakysiu, kad aš nesėdžiu ir buhalterinių dalykų netvarkau, tam yra buhalteris ir tam yra mano vyras, nu taip yra, visi pasiskirsto, aš marketingas, vyras buhalteriniai dalykai, bet pasakysiu, kad, nu, žinai, mes turim tam tikrų finansinių įsipareigojimų, tarkime, ten yra buto paskolos dvi, nes turime du butus ir dar turime kotedžą, kodėl iškėsia, tai užėk, trys paskolos. Tada mašiną ir grinuojam ir grinakų nenusipirkom, žinai, va, džek, ir mašiną reikia, žinai, mokėti. Nu, tai daug tokių susideda, kur, nu, jau daug pinigų susideda, bet kalbant apie maistą, kalbant apie kažkas mano grožio procedūras, nes, pavyzdžiui... O tu išlaidi šiaip pati? Ne, žiauri, neišlaidi. Ne, dabar... Simona lyg netaupi? Nu, dabar, aš per, žinai, pati nagus daraisi, pati, va, dabar, pati makiažą pasidarai, dar kažką, nu, dabar, aš labai daug pati savo darausi, nes man tiesiog... Man gaila, aš skaičiuoju pinigus ir man toksai, aš bet kaip aš dabar žvengiau, nu, gerai. Ir tau nėra malonumas eiti, nežinau, pas manikiūrininkė ten. Nekenčiu, man labai faina yra, vaikai šalia žiūri teliką ar kažką žaidžia, aš sėdžiu ir savo darau snagus, nes man vaikai yra šalia. Ir aš žinau, kad man nereikia, man nėra stres, aš važiu patiriu streso darydamas savo nagus pati. Negu prasme, važiuodama, vat, pavyzdžiui, kad ir dabar buvo fotosesija, man reikėjo stipresnį makiažą, aš važiuoju pas... Ir mano vaikai sako, kokia tu, kam tu ten važiuoji, taigi tu pati moki, žinai, sakau, jau moku, bet nu, dabar mama nori tiesiog, yra žiauriai pavargus, kad man kažkas padažytų. Ai, nu gerai, žinai, susitiksim, nes mūsų vaikai lygiai taip pat jau realiai yra įtraukti tą visą mūsų veiklą. Bet jiem tai patinka, kas yra fainiausia, jiem patinka, jie nori, jie prašo, jie sako, mama, gal galiu tau padėti tą padaryti, žinai, jie supranta, kad negali pas mamą, kad nefilmuojasi, jeigu jie eina tyliai. Ir, pavyzdžiui, jeigu ten kažką čia pasako, mama, uždėk muziką, bus gerai. Turi galvo, paminėjai vaikus ir darbą. Labai plačiai
dabar yra kalbama apie tai, kad kaip blogai yra daroma, kad vat, būtent nuomonės formuotojos į eterį kiša vaikus, nes galbūt tie vaikai užaugę nenorės būti tame kadre ir kad vat, tai yra, ar tai vaikų išnaudojimas, ar tai šiaip negerai. Vat ką tu tiem kritikam gali pasakyti, kurie sako, kad kodėl tu kiši vaikus į eterį? Nu, matai, aš tai galvoju, aš visi, kad atsiklausiu vaiko ir... Bet matai, vaikas dar toksai, kaip ir mažas žmogutis. Bet dar... iš esmės teisiškai, aš dėl to dalyko net teisiškai esu pasidomėjusi, tai yra mano vaikas. Ir lygiai kaip ir aš galiu daryti, ką noriu, nu, kaip ir ką noriu, žinai, tam tikrose ribose. Bet kai mano vaikas pasakys, aš nebenoriu, man nebereikia dar kažką, tai aš jo klausysiu. Nu, žinai, aišku, supadu, kad ten metų vaikas gulėdamas su pampersis, tai gal jis, žinai, gerai, pusės metų vaikas gulėdamas su pampersis nepasakys, kad aš nenoriu pampers rodyti ar kažkas. Bet nu, tai yra dalis to, žinai, ir aš kažkaip vaikams visą laiką labai aiškinu tą, kad nu, pinigai nėra taip, kad tu, žinai, mes lygiai taip pat ir vaikams neleidžiam gauti visko belekiek ir ko tik tai jie nori, jie skaičiuoja, jie gauna, jeigu būnam Tenerife, jie gauna per savaitę 10 eurų ir jos turi galvoti, kaip jūs leisti, kiek kas kainuoja ir taip toliau, ir aš dabar taip kaifuoju, kai mano vaikai pradėjo mokėti suprasti kainas. Vakar sustojom, o supranta vaikai pinigų vertą jau tavo? Jau supranta, nes pavyzdžiui, vat vakar kažkaip Herkus važiavo mašiną ir jis sako, mama, žiūrėk, ledai 3,90 eurų, kažkaip tai brangiai, parduotuviai tai 2 eurus, kai mes sakau, nu jo, iš tikrųjų. Tarsi, tai va tas yra, kad mes leidžiam su vaikais laiką ir tarkime, mes kai nuvykom į Dubajų, tenais, kadangi yra dirhamai, tai jie buvo žiauriai šokas. Mama, MMDMsai, 120 eurų, nu taip, žinai. Tai jiem ten buvo, mama, mes šitoj šalį tikrai nieko nepirksim. Jūs tiek dirbat, esi iš vyro sulaukusi priekaištų, kad klausyk, nu, stabdyk, aš noriu, kad tu būtum kaip tvarkinga klasikinė žmona, namie darau valgyti, aš noriu, kad skirtum dėmesį šeimai, o ne čia visiems tiem verslam. Niekada gyvenime, niekada nei pusę žodžio. Tapsi, jis man niekada neaiškino, ką daryti, nes žino, kad kaip mano tėtas, žinot, ir jis yra man kažkada pasakęs, sako, su manytė, sako, žinau, kad, nu, kad ir ką tau sakys, tu vis tiek pasakyt, padarys tai, kaip tu nori. Nu, ir iš tiesų taip yra. Ir jisai man niekada to nesakė, nes jisai žino, kad aš vis tiek padarysiu savaip ir tai yra ne apie mane. Jis, mes, kai susipažinom, aš dirbdau po 12 valandų ir dabar nieks nepasakyta, žinai, nu, aš visai, kad dirbau daug ir, nu, tai yra mano kraujai, aš esu tiesiog, nu, darboholikė. Ir, žinai, čia tas, kai tau patinka, ką tu darai, tai tu... Žinai, ir laiko neskaičiuoja ir taip toliau, ir tu, nu, ne taip pavargsti, nes kai tave vargina, jeigu vargintų, nes jeigu mane kažkas tai vargina, aš darau sprendimus. Tai, pavyzdžiui, jeigu, žinai, tu pajunti, kad tu nebenori kažkokių tai dalykų daryti, susikuri savo darbo vietą, kur tau niekas nesako, kokias tau yra gairės dabar, žinai. Dėl to labai, žinai, turiu dabar galimybę atsirinkti, ką aš noriu daryti. O man tas labai svarbu yra, daryti, ką aš noriu. Dabartinėme skirybų amžiuje, ar ne, kai kas antra pora praktiškai skiriasi, ypač sunku išlaikyti, išsaugoti šeimą, kai esi žinomas žmogus, ar ne, kame vat, jūsų yra paslaptis? Kartu 24 valandas per parą ir darbe, ir namuose, ir vaikai, būtis, trintis, darbai ir dar kažkaip laiko reikia savo kažkaip viens kitam skirti, ar ne? Kaip jums pavyksta, vat, matai, negi lipniai nesipyksta, nu, pyksta mes ir, žinai, ir Dubajų nešnekėjom, ir Turkijoje, kai buvom susitikom. Tai dėl ko lipniai pykstas? Jo, bet tai, žinai, kaip yra, aš esu labai, žinai, anksčiau buvo vienokie tie pykčiai, gal kažkokie ten būtiniai ten dar kažkas, žinai, o dabar, žinai, gal dėl darbų kažkokių tai būna. Iš esmės, aš, jisai gal ant manęs mažiau pyksta nei aš. Galbūt netgi iš viso nepyksta. Aš esu ta, kur supyksta, o aš kai supyksta, žinai, jis turi tokią charakterio savybę. Jeigu aš supykstu, jisai supyksta manęs, kad aš pykstu. Ir tada gaunas nesąmonė, žinai. Ir tada, tipo, savaitę nešneki, nes aš susinervinau dėl jo pasakyto. Tai pas jūs būna nekalbadienį? O jezu, labai daug būna, bet man dar ramiau, aš tiesiog pailsiu. Nu, žinai, kai visą laiką būna kartu, tai kiek tu gali bendrauti ir šnekėti. Tai mes, kai turim labai gerai, kai nešnekam, tai nešnekam. Bet matai, žmonės... O kuris pirmas eina atsiprašyti? Nei vienas, nei kitas neatsiprašom, tiesiog gyvenam ir tiek. Žinai, pažiūrėkit ten, nežinau, ten va, šeštainį vėl irgi ten, tipo, susipykom, nes jisai ten kažką. Ir aš tiesiog išvažiavau su vaikais pas sesę, nes jiems pasirodė neįdomu važiuoti pas mano sesę. Sakau, tu nevažiuok, sakau, tu pabūk vienas, žinai, nu ką, tau laiko reikia. Išvažiavau už 2 valandų. Ką veikėt, atvažiuosim. Žinai, nu tai ką, tai ką aš galėjau tada rėkti, kodėl tu su manim nevažiuoji, važiuok pas mano sesę, kas čia daras, nu žinai. O aš tiesiog tingiu, neturiu tam energijos. Ir gaunas tada taip, kad jis už 2 valandų pas atvažiuoja, nes jis nori su mumis būti. Tai žinai, nu, mes tiesiog esame priklausomi viens nuo kito. Ir net neįsivaizduojam kaip, žinai, nes jisai tarėsi su manim dėl visko, aš tariuosi su juo dėl visko. Ir pas mus nėra kažkokių tai ten
asmeninių, ar ten, tarkime, brangių pirkinių, kur nepasitartumėm, pavyzdžiui, dviesią. Nu, visą laiką tai yra, nu, kadangi yra viskas bendra, nu, tai mes ir bendrai viską kažkaip tai darom. Nėra kažkur sprendimų. Darbas 7 dienas per savaitę Simonai neatsėjo be pasekmių. Jei jau ne vienerius metus kamuoja migreniniai galvos skausmai, taip pat jai teko susidurti su depresija, o šių metų pavasarį net susitaikyti su itin baise žinia apie prarastą kūdikį. Ne kartą esi sakiusi, kad dėl visų darbų, dėl visko, kad tau sušlubavo ne tik sveikata fizinė, bet ir emocinė. Ir dabar, nu, žinai, jo, tas yra dalykas, aš labai juokiuosi ir mano aplinka žino šitą dalyką, kad realiai pagal mano sveikatą, tai man žiūrį netinka dirbti. Nu, ta prasme, mano realiai, mano fiziologija, mano psichologija ir mano visi kiti dalykai, Mindaugas iš manęs visą laiką labai juokės, kad man reikia mėgoti kokių 12 valandų, tada kažkiek tai padirbti, kažkiek ta ir realiai turėti kažkokio polsio, man tada neskauda galvos. Dabar vat, mes grįžom iš Dubajos, nuo pirmos dienos man skauda galvą ir aš skauda kiekvieną dieną, aš kiekvieną dieną geriu vaistus, ne? Ir aš suvokiu, kad aš kaip ir, nu, gal ir vat ir šiandien pasižiūrėjau savo kažkaip tai šią savaitės kalendorių ir galvoju, nu, reikia kažkur į pusdienį bent vat pasidaryti, vat, nu, geresnį, žinai, nes, vat, pavyzdžiui, praeitą savaitę penktadienis buvo ir Mindaugas dar sirgo gripu, mes grįžom iš Dubajos, jis susirgo gripu ir aš turėjau tada, jisai buvo visiškai izoliavęsis, tai vat tada buvo biškį sunku, nes visgi vienai trys vaikai. Ir šitas ir nuvežti į mokyklą, ir pervežti iš mokyklos, ir nuvažiuoti, ir atsakyti visus klausimus. Nu, buvo šiek tiek sunkoka, ir aš tikrai jau ketvirtadienį pajutau, kad jau man jau visai blogai. Labai galvas skaudė, aš sakau, gal tuoli man penktadienį leisti nesikelti 7 ir neruošti vaikų mokyklos. Sakau, suruoš, sakau, išvažiuokit, aš bent iki pusės 9 pamėgosiu. Tai turėjau tik 1.5 ir man neskaudė, ar te galvoju, žinai, ir vat, kiek kartais mažai, žinai, reikia to. Bet kasdien gyventi su vaistais. Nu, dažnai migrena, ne? Tai aš esu labai daug praėjus, ta prasme, aš ir leidausi vaistus į koją, aš galvau, kad man jie padedama, viskas buvo gerai, po to man buvo, žodžiu, pastojimas, tada aš negalėjau leistis tų vaistų, tada kaip ir neskaudėtos galvos, kai nustojau leisti, nu, kai jau, žodžiu, atsitiko, kaip atsitiko, bet taip gavosi, kad nebesilaukiau ir pabandžiau vėl leistis tuos vaistus, ir man tas paskas nieko, tai žodžiu, nežinau, kaip tai buvo, kad tos porą metų kaip ir atrodė, kad veikia, o po to man gegužės mėnesį susileidau 3 švirkštus į koją. Ne vieną, aš 3, nes man neveikė. Ir man pasakė daktarė, jeigu tau neveik šitas, sako, aš nežinau, ką daryti. Aš susileidau 3 švirkštus į koją. Bet tu nebijai, pavyzdžiui, ta priklauso mano nuo ne, ten nenuskausminamieji, ten yra tam tikri kiti vaistai, bet realiai, pavyzdžiui, aš galvoju, kad dėl tų vaistų galėjo mano, tarkime, vaikas nesivystyti normaliai, tai kokį šūdą aš save, žinai, sprašant, leidžiu. Nes man po to parašė viena moteris, kad identiška situacija buvo, kad nevartojo tas vaistus ir jos vaikas tiesiog nesivystė ir mirė, žinai. Tai šitie dalykai, žinai, nu, kiek tu gali savo chemijos grūsti. Mano terapeutė vis laik man sako, Simona, pasistengti nieko nebevartoti, žinai, eiti link to, nes yra žiūrų, nu, ta prasme. Paminėjai dar vieną ten liūdną savo gyvenimo momentą, iš ties vaikučio praradimas. Kaip tu šitą pakėlį? Kaip jūsų šeima šitą pakėlį? Buvo žiūrį sudėtinga, ta prasme, nes tai atsitiko šiais metais ir buvo taip, kad vaikas nebuvo planuotas, čia nebuvo, kad dabar vasario mėnesį, žinai, sausio gale daromės vaiką. Tuo labiau, kad mūsų planas, mes tuo metu buvome Tenerifėje, planas buvo skristi Braziliją mėnesį su vaikais ir mes pasidarėm ten po 3 skiepus, aš susileidau vaistus tą savaitę, vartojau tuo metu antidepresantus, nuo skausmo vaistai trasą, nu, tarpsime, casual, žinai, life, ir sužinau, kad laukiuosi. Ir man pirma mintis buvo, o Dieve, kas bus to vaiko sveikata. Na, žinai, čia toksai, žinai, kaip sako, moteris jaučia, mama jaučia. Tai tu iš karto jauti, kad bus kažkas negerai? Mano pirmas sakinys, žinai, aš aišku apsiverkiau, žinai, nes aš buvau visų pirma išsigandusi, nes aš juk žinau, kiek man jie yra chemijos. Nu, 3 vaistai nuo geltono draugio, nuo hepatito, nuo ten taip toliau. Nu, tarsi, aš žiauriai daug esu visko prisileidusi, žinai, ir man buvo labai baisu, bet Mindaugo, tai yra, žinai, svajonė turėti daugiau vaikų ir šis, žinai, va dabar sakyčiau, nu gerai, tinka, nu, tai toj patas man tą vaiką šitai padarytų, bet, nu taip yra, jis labai labai nori daugiau vaikų ir žodžiu, jo, ir taip atsitiko, kad, nu, mes kažkaip nuėjome pasitikrinti Tenerifėje, tada mane tai, aišku, žiūri pykino, tenais visą kitą, nes aš pasidariau testą, nes man tiesiog žoskai pykino, ir aš gavau, nuo ko čia mane pykina, vis toj Tenerifėj važinėjom ir pykina, gavau, kad nuo sarpantinų, bet pasirodo, ne. Ir mes tada turėjome Braziliją skristi, ir aš jau gavau, kaip čia tai bus, žinai, ir aš kažkaip skrido, dar skrydis į priekį buvo normaliai, bet realiai pirmą kartą gyvenime Brazilijai buvau, mėnesis Brazilijai, kur amazing, ten, kur, nu, belekė gali keliauti taip toliau, ir visą laiką guliau lovų ir vėmiau.
Tai žinai, ir irgi ašgi ten nepradėsiu apie socialinius tinklus pasakot, kad aš laukiuosi mėnesį, žinai, tai tai buvo labai sunku, nes žinai, nu vis tiek mūsų verslas pakankamai daug priklauso nuo manęs ir nebūti socialiniuose tinkluose, nedėti reklamų, nieko nedaryti, man tiesiog aš tiesiog visą laiką gulėjau ir vėmiau, nes aš negalėjau nieko valgyti. Aš negalėjau nusileisti pabūti su šeima ten, kur jie valgo, nes aš tiesiog apsivemdavau, žinai, tai buvo žiauriai sunku ir mane tikrino aš tikrinaus Brazilijoje pas daktarus, vėlgi ten long story, net nepraėsiu pasakot, nes buvo žiauriai sudėtinga, nes ten niekas nešneka angliškai, Brazilijoje niekas nešneka angliškai niekur. Tai tenais tikriname, sakė, viskas gerai, Ispanijoje tikriname, aišku, ten dar mažas neštumas, buvo grįžau į Lietuvą, tikrinausi viskas gerai, po 4 dienų vėl važiavau į ligonę, nes man buvo negerai, vėl viskas gerai ir aš tada pasistačiau, žodžiu, ir aš stačiausi visą savaitę lašelinės, nes nu, tiesiog nenorėjau gultis į ligoninę, aš privačiai nuvažiuodavau, pasistatydavau, bet man negerėjo. Mhm. Man toliau blogėjo. Nu ir gerai galvoju, tiek to, reikia važiuoti į Santaros ir aš atsiguliau, mane patikrino ir kažkaip viskas tipo gerai, gulėk, bet sako, nevalgyk. Nu, tipo, nevalgyk, dabar tau prilašinsim lašelinės, tu miegosi, nors aš realiai pramiegau parą. Ir man ir tie 9 pažadino ir sako, Simona, einam, aš noriu toje pirmą patikrinti, nes mano daktarė aš pas ją gimdžiau trinukus, kaip prižiūrėjo mano trinukus, bet nepagimdžiau, nes jis buvo išvykus. Ir mane patikrino, ir aš pati, nes Santariškėse patologiniam skyriui yra, nu, realiai, berods, jeigu aš neklystu, pats geriausias echoskopas visoje Lietuvoje. Ir aš, atrodo, nu, aš nesu daktarė, ir aš įjungę visą tą vaizdą, ir aš pati matau, kad aš suprantu, kad yra negerai. Ir vardina vieną ligą, antrą, trečią, ir po kokios šeštos ligos, aš jau ten aiškumą, jau ten, nu, jau, atrodo, čia vyksta su manim ir mano daktarė, o kadangi žiūrėjo profesorė, ir mano daktarė sako, viskas daktarė, aš manau, kad užtenka, žinai. Ir man toks vis tiek atrodo, nu kažkas, nu kaip taip gali būti, nes aš sakau, nu ten realiai, nors, nors mačius kažkiek kūdikių echoskopų, tu gali suprasti, kad yra labai blogų dalykų. Ir mane daktarė atsivedė į kabinetą ir ten nebuvo, Simona, žinai, tavo vaikutis turi vieną, dvi ligas ir tau, vat, reikia apsispręsti, mano daktarė atėjo ir pasakė, tu negali apsispręsti, čia yra nu, vienas ir to reikia tai padaryti šiandien, nu, nes yra baisu, nu, taip, tu turi, sako, tau arba vaikas geriausio atveju, jeigu jisai gims, jisai mirs po poros dienų, arba jis mirs tavo išės ir tau reikės jį išgimdyti, tai sako, nu, tu tavo pasirinkimas, nu, tai kokia moteris tam, žinai, tai žinoma, galbūt pasiryštų, bet jeigu tau neduoda net. O kaip Mindaugas reagavo, vat, kaip, kaip Mindaugui pasakė? Nu ką, nu, tiesiog bliau, paskambinau, pasakiau, kad atvažiuotų. Irgi atvažiavo, aš nebesinu, kad įmačiau bliaunantį, tai nu, labai tikrai sunku buvo. Tai va, reikia nebliau dabar. Pasinį dalyką, ką norėčiau pasakyti apie tą, kaip vaikai, žinai, stipriai jaučia, nes mano vaikai labai prašė brolio sesės. Nežinau, nu gerai, labiau brolio pasakysiu nu, širdžiai. Nu taip yra, nu dvi mergaitės, vienas berniukas, tokie galima, jos pačios ten bierku sakė, man tikrai sesė daugiau nereikia, nenoriu, o mergaitės sakė, man, sesė tikrai nebereikia. Ir buvo taip, kad mes aš buvom paplūdimi ir mano vaikai pradėjo apsikabinėti mane, mes nei kalbėjom apie tai, nei aš žinojau, kad man tai yra ir realiai tai buvo ten turbūt porą dienų. Mano vaikai pradėjo apsikabinti mane ir sakyti, kad brolis tu gyveno. Ir man toks buvo, taip, aš nebesvaikiu, žinai, ir po to, kai sužinojau, buvo toks, o dieve, ta prasme, jie ištisai apie tai išnekėjo. Nu, dabar prasme, jie, kodėl, kaip, čia yra, čia vat iš tų, žinai, tokių, kur, kaip taip gali būti, aš neįsivaizduoju. Ir po to mes, kai buvom Brazilijoje, irgi mano vaikai man glosidavo pilvą. Sakydavo, kad brolis gyveno ir mes kažkaip taip įtikėjo, buvo, reiškia, aš nežinau, lyties, nu, to vaiko realiai. Ne, labai jau po to ir norėjom tai galbūt gilintis, bet apskritai, vat, kaip, nu, vaikai jaučia tuos dalykus, žinai, kaip kokie katinai, žinai, kur, nu, tiesiog jam tas pilvas buvo kažkas tokio, nes, nu, kai ir mamai buvo blogo, tiesiog, mama gulilovai, mamai blogo, žinai. Tai va, žodžiu, bet žinai, aš tai sakau, visi dalykai gyvenime atsitinka neveltui, nes kai man padarė išvalymą, pas mane rado nulinę vėžio stadiją. Pasidariau, žodžiu, tyrimą po visų tų dalykų, kas atsitiko, ir mano daktarės pirmas dalykas, nes aš dariau tiesiog, kad reikia moterim tą daryti, žinai. Kas 3 metus, aš jau dariau ten gal prieš pėkus 5. Ir mano, aš atsimenu, atėjau pas daktarį, mano daktarė sako, Simona, sako, šiaip, nu labai sako, žiūri pasakysiu, bet sako, tavo negimęs vaikas, sako, tavo išgelbėjo gyvybę. Nes kas būtų, iki ko būtų nuėję, nes tas buvo aukščiausia ta stadija, link pirmos stadijos vėžio, ir dar ŽPV, žodžiu, viskas taip klostėsi, kad realiai, jeigu aš būčiau pagimdžius vaiką, tada po kurio laiko darys tą tyrimą, pas mane garantuotai būtų buvusi kažkelinta vėžio stadija. Ir jis pati sako, tarsi, tu sako, nu, tu turi, žinai, ant kiek gyvenime turi galvoti, kad viskas vyksta taip, kaip turi būti.
tai tada darbo, nes laukia dar dvi, žinai, operacijos, žinai, ten visokie gimdos kaklelio ir taip toliau, tai, nu, žinai, apar to, kad šiaip daug reikalų gyvenime ir dar ta sveikata, kur atrodo, nu, jinai, nu, jinai nėra geležinė, žinai, ir atrodo gyveni, kaip pasakyt, stengiasi savim rūpintis panašiai, bet tu tik, žinai, iš gedro dangaus kažkoks. Ir atrodo, vat, 30 metų man tik yra. O ten, vat, ne, niekad nepagalvoji, kad, vat, tai kaip ir buvo ženglas, kad gal šiek tiek reikia pristabdyti apsukas gyvenimo. Ne, tai vat ir yra tas, žinai, kad pristabdai vienai dienai ir supranti, kad atlyginimus reikia mokėti. Ne, nu, mes jokavom taip, bet realiai tai, žinai, visų pirma, mes turim įsipareigojimų ir tai nėra, kad, tipo, man reikia dirbti, nes aš noriu nusipirkti naują tašiuką. Nu, visiškai ne apie tai, žinai. Mes visų pirma turim atsakomybę, mes visų pirma, tai, žinai, norim būti stiprus, verslą, žinai, ir, nu, mum, nu, į kitus dalykus visai, žinai, koncentruojamas. Bet tai kainuoja ir labai daug nervų ir pati minėjai, kad, kad ir žinai, depresijas tada, sirgai, o, pavyzdžiui, o kaip tu dabar jautiesi, kaip dabar? Žinai, aš neturiu kada galvoti, kaip aš jaučiuosi. Bet taip ir yra, nu, dabar žinai, kad taip, trūksta laiko sau, taip norisi to, nuo 5-10, bet kažkaip, nu, pavyzdžiui, dabar toks periodas yra, kad aš tiesiog, nu, nelabai galiu sau leisti, pagalvoti apie kažkokį tai buvimą laiką sau. Aišku, praeitą savaitę atrodė, vyras serga, tai negaliu nuėti sportą, šią savaitę negaliu, nes vėl, oi, prisirašiau nuryti iki vakaro, žinai, darbų. Pamiršti save? Nu, taip, bet tai yra, žinai, toksai... Žinai, kaip yra, aš niekada negaliu sakyti žmogus, kad neturi laiko, aš nemoku susidėlioti prioritetų. Šiuo metu mano prioritetas tai yra visų pirma vaikai, šeima, darbas, o jau po to, žinai, visi kiti dalykai. Nu, tai tik mūsų paklausė, ar jūs negalvojate, kad čia jums reikia mažiau, ar jums reikia keisti dar kažką. Žinai, ir šuo karimas pripranta, tai nu, kažkaip tai taip yra, kad tu supranti, kad kitaip ir net negalėtų būti ir mes kitaip savęs nei kaip šeimos, nei kaip vienas su kitu, žinai, neįsivaizduojam. Taip, mes darom daug, bet, nu, gal dėl to yra įdomu gyventi. Nežinau, gal būtų neįdomu. Simona atvira, žinomumas turi ir savo kainą. Beveik 130 tūkstančių sekėjų Instagrame turinti moteris sako, kad patirti neigiamą pramogų pasaulio pusę jai jau teko ne kartą. Iširusios draugystės su garsiomis moterimis, apkalbos, kandžios replikos, melas ir net bandymai ją išskirti su vyru. Tu išgarsėjai kaip trinukų mama, ar ne? Ir po to tas šlovė ir žinomas žuvo labai labai greitai, su juo atėjo ir daug visokiausių neigiamų dalykų, ir apkalbų, ir kojų kišimų, ir taip toliau. Kaip tu va taip pakeli? Kaip tu pakeli tą tokią negatyvę visą bangą sklinda ant tavęs vis užgrūnančią iš kažkokių tai žinai, tavo sekėjų. Anksčiau galbūt daugiau užgrūdavo, galiu pasakyti, dabar gal mažiau ir iki manęs galbūt dar tai nedaina, nes asistentė turiu, kuri dirba darbo valandom, nu, tai yra ryto iki vakaro, negyvenu su manim, bet tikrai dalį tų žinai, visų dalykų irgi ir sugeria, ir nepasako gal ir taip toliau, ir lygiai kaip ir darbe būna kažkokie tai dalykai. Aš sakau, bravo, kaip čia nefainai, sako, Jezu, tu dar daug ko nežinai. Nu, ta prasme, nu, tu atėjai iki tam tikro lygmens, kai tavęs net nebedasiekė tie dalykai. Tu savęs saugai? Ne, tai kad saugau, žinai, nu, gal kad ir Mindaugas man gal kažko nepapasakoja, arba, nes yra visokių dalykų buvę, žinai, kur bandė ir mūsų šeimą išskirti ir taip toliau, žinai. Kaip? O, Jezu, tai čia buvo tokie bairiai, kaip... Bet čia buvo senai, ne, mano vaikam buvo kokie gal, nu, dar auklės, menu, buvo, nu, tai ką, tai tada, reiškia, turiu 5-4 metus. Tai buvo taip, kad aš buvau, žodžiu, buvo vaiko sesės vaiko krikštynos, po to aš buvau materialistai ir Mindaugas buvo išvažiavęs su draugais kažkur, tai ir po to jam parašė kažkas tai žinutė, kad matė mane su kažkom tai materialistai, žinai, nu, tipo, trinukų mamą, visą kitą, žinai, materialistai su kažkom, tipo, suprast neištikimą. Gerą vietą, žinai, jo. Ir tai parašė, supranti, kad vos ne galit paklausti, žinai, materialistės, kad tipo jumo tuos ten tą vaizdo medžiagą, nu, žinai, labai įtikimai, tipo tuos vaizdo medžiagą kažką. Nu, žinoma, kad Mindaugas, žinai, patikėjo ir ten, žinai, buvo tikrai didelė, žinai, faitas ir visa kita, po to atsiprašinėjo manęs, iki nežinau, kiek iki šios dienos, nes aš sakau, nu, kaip galit taip susukti smegenis ir patikėti. Nes, žinai, ten buvo viskas aišku, kas parašė ir kodėl parašė, žinai, visa kita. Tai, nu, ir tokių, žinai, buvo ne vienas, žinai, dalykas ir kažkaip gal tiesiog pripranti prie to. Nu, išmokai atsiribot nuo negatyvo? Nu, tai taip, nu, tai tu, o tai tu. Tai lygiai taip pat, aišku, kartais, žinai, išveda iš kantrybės tam tikri dalykai, žinai, bet
Ai, žinok, aš irgi, žinai, dar anksčiau būdavau tokia karštuolė, kur tipo, jeigu kažkas, tai, nes dabar žiūriu, esu pastebėjus tokį šiek tiek dalyką, ne tiek mane liečia, kiek ir kitus, kad, pavyzdžiui, koks nors tenais mažesnis influenceris bando užkabinti didesnį influencerį tam, kad gauti savo, žinai, dėmesio ten, žinai, sėkiai, nu kažko, taip. Ką žinau. Ir aš visą laiką, man, jeigu kas nors pasako, dieve, čia kažkas, 24 valandas pamiršta, nu bet taip yra, nu dabar taip yra. Ir aš nekreipiu dėmesio, ir aš neduodu nei energijos, nei laiko savo, nei dar kažkai ir viskas, žinai, pasimiršta. Žinoma, yra tos pačios, žinai, kažkokios tai diskordinės, kurios nepailsi, žinai, ir dirbo ten parų paras, nu, bet tai, žinai, tai čia jų gyvenimas prastas, ne mūsų, žinai. O per vat, visą tą laiką, kiek tu esi viešumoje, kiek tu esi Instagrame, vat, kuris iš tokių, vat, nežinau, bandymų pakenkti, bandymų įskaudinti, va, kas tave labiausiai va, supurtė yra, kur va, tikrai atrodė, kad žemės lysta iš pokojų. Ne, nu, va, tai jis ir buvo, žinu, galbūt aš galėčiau pasakyti, bandymą, žinai, su vyru skirti, nes jis labai aštriai sureagavo. Ir nu, tarpsina, tai aš tikiu, kad, žinai, vyras patikėjo, gal ir aš patikėčiau, jeigu man tai parašyto, aš gal, žinai, taip nesielčiau kaip jisai, bet, žinai, nu, daug tų tokių yra dalykų atsitikę ir kur jos bando, žinai, ten, žinai, per vestuvės kokias ten kviesti policiją, kad nebegrotų Baumilą, žinai. Ten planuoti iškabinti mano ten kažkokias ten nuotraukas aplink bažnyčią, skambinti toliatui, kad mus nesutuoktų. Nu, ta prasme, nu, come on, žinai. Aš tiesiog, bet kartais iki absurdo tokio dainama yra jau. Visiško, nu taip, tai lygiai taip pat aš dabar santariškėse atsiguliau, tai kažkokia tai seselė paimėdėjo Discordą, kad, nes aš niekur neviešinau apie tai, kad aš guliau ligoniniai, aš apie tai pakalbėjau gal ten po 5 ar po 4 mėnesių. Nes tai tavo nutrūkęs neštumas, nu, aš tiesiog, nutraukdėsi. Bet tai ten supranti, aš dar atėjau pas daktarę savo ir aš jį parodau, žinai, ištrauką, sakau, žiūrėkit, sakau, daktarė, sakau, bet sakau, nu, vat, formuose tokia informacija deda, kad man yra nutrauktas neštumas dėl nesivyšusio ten, žinai, nu, tasme, taip, žodis į žodį, kas mano išrašė parašyta. Sakau, iš kur žmonės gali, žinai, va, taip, tiesiog, žinai, va, pamatė man ir taip sugalvojo. Nes formę sužinojo anksčiau negu tavo kai kurie artimieji. Tai mano tik šeima žinojo tą dalyką, žinai, tai man draugai pradėjo klausyti, mano, kas čia buvo, žinai. Nu, sakau, buvo, žinai, nu, nes aš nenorėjau apie tai šnekėti. Ir nu, man irgi toksai buvo, ta prasme, kažkokia, va, va, matai, ar sesutė, ar daktarė, va, nu, yra, žinai, va, pataifa. O tu, va, jauti, kad, va, kažkaip, va, žinai, yra žmonės viešumoj, pramogų pasaulyje, prie kurių skandalai limpa ir prie kurių nelimpa. O tu jauti, pavyzdžiui, kad, va, va, prie tavęs, va, limpa skandalai. Aš niekada to nedarau specialiai, aš niekada nepradėsiu ten, žinai, tuokti, skirtis dėl to, gimdyti vaikų dėl to, ar daryti kažkokių, žinai, nu, kažkokių debiliškų dalykų tam, kad gauti dėmesio. Nu, aš tiesiog galvoju, kad žinai, ne kažkokiais tai žodžiais tu darbais, tu turi geriau jau, tegul parašo, kad pavyzdžiui, per 2 metus Simona Lipnė atradusi prekinį ženklą, tapo distributorė tik Lietuvoje, o visoje Europoje. Pavyzdžiui, va tai man yra, supranti. Man tokie dalykai veža ir aš tais galiu didžiuotis, o ne tai, kad aš nusikirpau plaukus arba grifką. Nu, blin, o šiaip, ne. Vat, iš kitų pramogų pasaulyje jauti pavydą, kad vat, jums sekasi? Bet aš nebendrauju. Nu, su kiek aš bendrauju, aš, nežinau, oficialio renginį, žinai, susitinku su kažkom pasimatau. Į renginius mums kviečia, man labai tikrai dažnai neišėina ir kartais dažnai nespecialiai, nes aš būnu, mes tikrai labai, nu, ir užsiemę, ir mes labai, jeigu neužsiemę Vilniui, mes išvažiuojam. Arba įskrenam, arba būdam Palangoje, žinai, tai labai dažnas yra tas dalykas. Ir, žinai, čia tas toksai pavydė, nepavydė, aš turėjau tų žinomų influencerių, žinai, draugų. Na, pavyzdžiui, vat, Natalija Bunkė, Viktorija Siegel, jūs anksčiau bičiuliavotės ir po to kažkaip tak tai labai greitai nutrūko jūsų bičiuliuose. Dėl, dėl ko nutrūko? Taip, aš žinai, su viena yra viena istorija, su kita yra kita istorija, bet aš negali sakyti, kad čia kažkas tai kaltas, nekaltas, žinai, su, kaip pasakyti, iš viso toks yra dalykas. Sėkmė išskyrė? Ne, aš tai galvoju, žinai, kaip yra, kad, nu, žinai, su kiekvienam gyvenimo etape tu sueini su tam tikrai žmonėm ir tu būni pakeliui, o kažkas atsitinka, kad tu tampi nebe pakeliui ir, nu, nes tampo vertybės, pavyzdžiui, mano vertybės yra ištikimybė, mano vertybės yra šeima, mano vertybės yra būti sąžiningam visų pirma prieš save, nu, ir prieš kitus. Bet kai tu būni su žmonėm ir matai, kad jiems tos vertybės visiškai yra neaktualios ir yra vienokie ekranuose, kitokie yra socialiniuose tinkluose, man labai sunku bendrauti. Yra net netokių žymių, žinai, kažkokių tai žmonių, su kuriais aš bendrauju ir, pavyzdžiui, apsimeta veganė, kad jinai ten, žinai, supranti, tik vandenį švęstą geria, susitinki. Tu ne už mane, supranti, aš nieko negeriu, jinai vyną geria ir kumpi kapoja, žinai, bet jinai veganė, Instagram'e, žinai. Tai, ir aš nebebendrauju. Ir to man nieko žmogus nepadarė, bet aš esu žiauri prieš tavo fake dalyką. Tai galbūt tai yra priežastis to, kad su tam tikrai žmonėms, žinai, nutrūksta ryšys, nes
aš kaip ir noriu bendrauti, bet aš kai matau, kad žinai, nu, žmogus labai daug meluoja, yra netikras, tada koks jisai gali būti su manim toje draugystėje ir bendravime, žinai. Nu, man svarbu yra tie dalykai ir kitas dalykas, aš nenoriu būti tapatinamas to žmogum, nes jeigu, žinai, tu pasakyk, kas tavo draugai, aš pasakysiu, kas tu. Ir dabar vis tiek, ruošiamės gražiausiam metų šventėm, ar ne? Kaip lipniai pasitinka kalėdas? Jo, praeitus metus mes... Kaip šiemet pasitiksit kalėdas? Labų tiek turėjom, palanguoj pas mus name, čia viską švesim taip toliau ir visą šeimą susirgom gripu. Tai šventėm vieni namuose ir po kalėdų išvažiavom vieni švesti naujako, žodžiu, į kunigiškės. Tai šiais metais nu, labai stengsimės kažkaip dėliotis taip, kad švesti kartu, nu man vis dėlto... Nu, man svarbu yra, žinai, per šventes, kai aš pagalvoju, kad pas mumis yra likę, aš neturiu nei vieno senelio, nei vienos močiutės, yra likus tik viena mama, ir yra mano sesės, kurios yra mano žiūri brangi. Susirinka visa šeima per kalėdas? Jo, nu, bet tai, žinai, ta šeima, tokia, aišku, va, mano, aš ir mano dvi sesės, su septyni vaikai, nu, tai kaip ir jau, štai, yra ką veikti. Bet, nu, man labai svarbu yra pabūti šeimoje, man labai svarbu yra, žinai, tas gal ir atrodo kartais tokias šyzeris, tokia, žinai, kaip kiti, ai, ką čia kūčios sušių, užsisakom, nu, ne, man turi būti 12 patiekalų. Man faina mamos ten, žinai, sesės šubą padalytą, mamos ten ta mišrainė, žinai, su ananasiais ir vištieną per kalėdas. Nu, taip yra, supranti, man kalėdos yra tas skonis, tas kvapas, tas jausmas, žinai, ir vaikam yra visiškai kitokia. Žinai, kai dar turi vaikų, tu šventės vėlgi gyja kažkokią kitą prasmę, nes, pavyzdžiui, šiais metais mano vaikai, vat vakar kalėdų seneliui rašėm laišką, mano vaikai patys jau rašo. Ir man tai yra, nu, dabar asme, tai yra toks didžiulis, žinai, pokytis ir tu vėl kitaip išgyveni. Ir, žinai, tas vaikas dar praeitais metais nemokėjo pasirašyti, dabar jis sako, mama, kaip parašyti, noriu Apple 13 iPhone'ą. Ar jis gaus Apple 13 iPhone'ą? Tai šiuo, kad ne. Dabar jis 100 metų, žinai. Nu, žinai, visi ten tie norai, tai yra PlayStation'as, Apple planšetė, Apple telefonas, elektrinis paspirtukas, elektrinė riedlentė, dar kažkas, žinai. Paprasti vaikai. Aš ką paprasčiau sugalvoti, žinai, nu, nes, nu, tikrai neslėpsti, tikrai turi daug, bet, nu, tiesiog tokie norai, bet... Ir aš tada iškart galvoju, ai, bet ačiū, ir sakau, suvokit po vieną paprastą norą. Barbės namas. Kas, va, žinai. Nu, tai yra, tai žinai. Ir pabaigai, ko savo palinkėtum kitiem metam? O Dieve, manau, tai rasti laiko savo. Ne, jeigu iš tikrųjų tai rasti tą balansą, kaip dirbti, nepervargti ir net taip nedrošti savo sveikatos. Nu, aš manau, kad tai yra labai svarbu, nes nu, be sveikatos tai nebus ir mane, žinai, kai nebus manęs, tai nebus daug ko. Manęs reikia ir vaikam. Ir vyrui, ir mano verslai, žinai, ir kažkaip mūsų verslai. Aš taip, žinai, mano, mūsų kartais pasimeti, žinai. Tai va, bet jo, bet kažkaip nepamesti savęs. Tai ačiū, Simona, kad atėjai pakalbėti. Mūsų bičiuliai P9 klinika labai nori pasirūpinti tavo sveikata, nes, kaip ir minėjai, sveikata yra svarbiausia. Ir žinoma, žinau, kad turi puikų špicą, ar ne, tai špicui taip pat reikia rūpešio, tai mūsų bičiuliai, 8 drambliai, didžiulė klinika, didžiulis tinklas, taip pat lauks svečiuose kartu su tavo pukuotu draugu. Kaula, koks gražus žodis. Vardas. Jėga. Ačiū. Ačiū tau. Tai tiek pokalbių be jokių filtrų šiandien. Ačiū, kad žiūrėjote. O mes pasimatysime po savaitės tuo pat metu. Vilniuje įsikūrusi P9 klinika kviečia patikėti save į gydytojų profesionalų rankas. Gydymas, tyrimai ir profilaktika net 7 dienas per savaitę. Daugiau informacijos ieškokite www.p9klinika.lt. Veterinarijos klinikų tinklas 8 drambliai. Ir klientui, ir pacientui.